kiekvieno kaimo mes šitą stadiją tikrai negalim vertinti. O tai kaip jūs pasieksit pagrindinį ketvirtą tikslą, jūsų visas pavo, visą specialį planą, numatyti konkrečius žemės klipus ir rezervuoti juos vėjo jėgainėm ir infrastruktūrai? Ne konkretus klipas. Konkretus jūsų parašyta yra. Teritorijos yra. Ne konkretus klipas yra parašyta. Ketvirtas punktas. Nu, atsiverskite, aš jūsų skaitęs. Ne, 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 ne. Ne, ta nesąmonė yra teisinis dalykas. Tam dalykui, sakykime, Klaipėda darė tokį pats pavą. Jie konkrečius klipus nusirodė.